Gruzijos rinktinė Lietuvoje debiutuoja Europos krepšinio čempionato finaliniame etape. Tad gruzinams šis čempionatas, kad ir kaip pasibaigtų, taps istoriniu. Atrankos grupėje liko antri, tačiau FIBA sprendimas didinti komandų skaičių padovanojo gruzinams bilietą į Lietuvą. Į istorinį čempionatą gruzinus ves Amerikoje gyvenantis ir NBA klube Phoenix'o Suns dirbantis serbas Igor Kokoskov. Nors gruzinai niekada nepasižymėjo aukšto meistriškumo krepšininkais, tačiau rinktinė turi nebijotiną žvaigždę ir komandos lyderį Zaza Pačiulę, žaidžiantį Atlanta Hawks klube NBA lygoje. Šis aukštaūgis praėjusiame sezone pelnydavo po 5 taškus per rungtynes bei atkovodavo po 4,2 kamuolio. Kas įdomu, kad žaidėjas apie FIBA sprendimą priimti Gruziją čempionatą sužinojo per savo vestuves, kuriuose dalyvavo ir kiti rinktinės žaidėjai, o po jų asmeniškai su žmona nuskrido padėkoti FIBA vadovams. Kiti žinomi žaidėjai tai Liubijanos Union Olimpija žaidžiantis Georgis Šemerdinis bei Nikas Metrevelis žaidžiantis Italijoje. Gruzija D grupėje žais ir dėl kelialapio kitą etapą kovos su Belgijos, Rusijos, Ukrainos, Bulgarijos ir Slovėnijos rinktinėmis. Nuo lietuviai su gruzinais jėgas išbandys dar prieš čempionatą draugiškose rungtynėse Vilniuje.